kaip nusirito toksai sunkumas nuo pečių ir visi labai laimingi ir kaip ir minėjau anksčiau, kad čia tos klaidos lengviau jas aptarinėti, kai laimė. Rungtynių pradžia buvo kiek sunkoka iki tos atkarpos antrojo kėlinio pradžioj, ar tai buvo kažkokie nervai rungtynių pradžioje, kas lėmė tą tokį sunkesnį pradžią? Manau, treneris atsakytų, kas lėmė tenais. Neįvykdėm, ką turėjom, nežinau, kažkokie gal netokie išėjom, bet gerai, kad susijėmėm ir šiandien reikėjo kaip nors bet laimėt. Tai ačiū Dievui, kad pasisekė. Rungtynių galas vėl buvo toks pat intensyvus, kaip ir buvo per pastarąsias trejas rungtynės. Ar galima sakyti, kad komanda pasimokė iš tų blogų rungtynių pabaigų ir šiandien pavyko išlaikyti? Ir aišku, ta sėkmė vis tiek tose galuose turi būti, bet manau, kad ir gerai užpuolėm, nei tas ten pataikė tą metimą ir apsigynėm ir, sakau, nežinau, ar čia sėkmė, ar pasimokė, bet rezultatas teigiamas.